Sveiko, šiandien pradedu filmuoti savo jau antrą video vlogą. Pirmas buvo prieš 2 metus ir kodėl aš buvau dingus ir kas man atsitiko, kur aš buvau prapuolus. Tai pradėkim nuo pradžių, tai kodėl iš viso buvau nufilmavus tą praeitą vlogą. Tai aš norėjau tiesiog savo gimtadienio šventę, jam, žodžiu, pasidalint. Aš dabar, kol editinu jums šitą video, galvoju, gerai, įmesiu čia ištrauką tokią, nes aš užsiarchyvinu šitą YouTube videką savo pirmą vlogą. Bet jisai niekada nepasieks daugiau pasaulyje. Tiesiog ištrinkim jį iš atminties. Aš nufilmavau, viskas gerai, bet tiesiog aš neturėjau jokio plano. Paėmiau. Paėma, nepavogė, pasiskolina, kad sudai. Filmau, sumontavau, įkėliau ir norėjau pažiūrėti, kas iš to bus. Šiaip visai normaliai buvo, ten apie 1000 gal peržiūrų dar žiauru. Atrodo, aš mantė prieš 2 metus ir dabar yra visiškai kažkokie kiti žmonės. Kas buvo, kodėl aš nebefilmau toliau. Neturėjau jokio kito plano, ką toliau filmuot, žodžiu, mane tai buvo biškai vienu momentu nejauku pasidarė, ką aš čia darau. Žinot, čia šitą mūsų momentėlį kas kuria, kad įkeli ir toks geriau neperžiūrėsiu pats, ką aš čia pridirbau. Tai žodžiu, nebefilmavau video, nežinau, aš esu grožio specialistė, ant tokių ir blakstienų meistrė ir esu dar vaikų rankinio trenerė. Orientavaus daugiau į TikToką, į Instagramą, į savo šiaip darbus, žodžiu, sportą. Pakeičiau lokaciją greitai. Visa esmė, kodėl aš nebekūriau toliau, tai man biškai pasidarė cringe. Atsiprašau, aš žiauriai žaksiu, aš nesuprantu, aš jau bandau perfilmuoti. Tiesiog atsigerkim dar vandens. Aš jau bandžiau net nekvėpuoti, taip žinot, kur ir skaičiuoju. Niekas nepadeda, what the fuck. Tęskim toliau. Ką aš supratau per tą laiką, kad turi būti kažkoks planas, turinys, tu turi kažkokį naudingą turinį duoti, nes jau visi ten tie nuvalkėti TikToko ir Instagramo reelsai, ten tie get ready with me, daily vlog, ta prasme aš pati buvau įkėlus nesenai, pamirškim šitą dalyką, viskas, einam kitur, viskas, YouTube'as dabar bus nauja banga, aš jaučiu, viduje jaučiu, kad bus nauja banga. Ir jau biškai pradėjo panos po truputį kelt, bet aš manau bus sugrįžimas. Nes kai, pavyzdžiui, aš dažausi ryte ir neturiu ką žiūrėti, mane nervas ima siutas, nes TikToko scrollinti negali. Mano video turėsit žiūrėti. Grįžtu dabar, nes šiaip per tuos 2 metus daug kas labai jau pasikeitė. Pati kaip žmogus žiauriai atrodo, kad pasikeičiau. Turiu, atrodo, ką daugiau papasako, turiu daugiau gal žinių, tos naudos duoti žmogui. Jum, nežinau, merginos jaučiu daugiau žiūrės gal mane. Kas bus šitam kanale, apie ką aš kalbėsiu, ką jum rodysiu. Tai bus gal kokie ten savaitės vlogai, ten jau kažką jau įdomesnę savaitę. Bet taip tai, neįdomu niekam, kaip aš guliu lovui arba kaip aš ten varau į darbą. Nelabai įdomu. Man asmeniškai tai neįdomu, ką ten valgo kiti per dieną. Toksai, nežinau, jau turėtų labai. Tai aš labiau noriu dalintis tokia, kad būtų nauda. Disciplina, darbas, patarimai, kaip sukurti verslą, kaip nebijoti, visokie, kaip nusiresetint, kaip neperdegti, nes pati esu praėjus visus šitus dalykus. Ir man atrodo, kad dabar yra šitas momentas, kai aš galėjau pradėti dalintis. Šiaip filmuoti šitą vlogą reikėjo biškai prisiruošti. Aišku, ką aš padarau. Nusipirkau savo kamerytę. Galbūt įkelsiu jum. Įkelsiu čia. Nusipirkau savo DJI Osmo Pocket 3 ir aš dabar galėsiu filmuoti. Ir man ragelikai nėra dažniausiai vietos. O jos tikrai nėra dažniausiai. Aš todėl nefilmuodavau, nes aš žinodavau, kad po kokių 3 video aš man neišėjai žodžiu nufilmuoti niekad, tai aš dabar turiu atskirai filmuoti. Ir aš dabar galėsiu tiekim prifilmuoti ir atrodo man taip patogu bus nešiotis ją, tiesiog išsitraukiu, pafilmuoji kažką, gali pakalbėti. Aš dažnai noriu nufilmuoti jum istoriją, ten 5 istorijas rašyti, kai kažką kalbi, man lempa kažkokia, man nepatinka. Aš tada noriu čia viską išsiplėsti, nes aš dažnai, jau jeigu pradedu šnekėti, matot, jau dabar net vyksta šitie dalykai.
Aš turiu, daug, aš išsiplėčiau, atrodo, nežinau, man kažkaip daug žodžių naudoju ir man neužtenka ten storiuko 6 sekundžių, kad pašnekėti ir šiaip neįdomu yra. Dabar nematys, ten gal tą dieną užsiėmęs kažkas ir negalės pažiūrėti mano to storio. Tai bus video, kur galėsite įsijungti bet kada. Tai va. Man pačiai yra, taip šiek tiek baisu gal įrašyti. Dabar jau nebaisu, kai jau pradėjau rašinėti. Tai reikia prisiversti tiesiog. Man tas jausmas atėjo dabar, kad aš atrodo, tikrai turiu ko pasidalinti, turiu ten tų patarimų ir man su draugiam jau tą patį per tą patį pasakot, aš net nesiplečiu. Kartais, man atrodo, kad kitiem gal neįdomu. Ir, aš nesiplečiu ir man noris paklausyti, ką mano draugai veikia, o ne ten kažkokius patarimus dalinti, ar ten, nežinau, ten kalbėti apie save. Man užtenka, aš galiu va čia pakalbėti. Ir jeigu mano draugės norės pažiūrėti apie mane kažką, tai galės čia pažiūrėti. O man dabar toks laikotarpis kažkoksai, kur sakau, aš labai užsimaniau filmuoti ir tikiuosi, kad man pavyks ir jūs žiūrėsit mano video, o ne bus 100 peržiūrų ir bus cringe belenkai. Susitikime kitame video, galite komentuoti, rašyti, subscribinti ir parašykit po video, kokių norėtumėt temų, ką paliest. Galite pasiekti mano Instagramą iki kažkada. Nepasakiau, kad bandysiu į savaitę kartą kelti video. Tikiuosi pavyks. Bet kaip fainai šitą kamerą, pažiūrėkit. Labai gerai. Viskas, viskas varau darbą.